Sibet. Lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Ok, tai tada grįžai į Lietuvą ar realiai čia kitais metais, gal ar kuriais? 2012-ais nebuvai ten Amerikoje, ar 2013-ais? Aš realiai jau susimaišiu šiuose metuose, jau čia man. Smulk man. Žmonės paklausė kartais, kada, kur tu čia žaidėjai Kėdainiuose, ar aš gal, ir vis taip galvoju, bandau mintysę suvesti tenais. Tai tu manai, komandą daug pakeitės, tau jau nebe taip lengva atgaminti. Jo, tai aš ir paskui maišausi labai. Taip pat gavosi taip, kad tu ir Žalgirį tą šansą gavai ir gavai kaip ir tokiais, sakyčiau, neblogais metais, kai dar ir Šaras buvo baiginėjęs karjerą tais metais. Jo, dar teko su juo pabūt, tai teko pasimokyti šio, aišku, visų ten tų krepšinio. Toks buvo įspūdis, kai jis gal pirmą treniruotę, va susitikot pirmą kartą, teigės pirmą kartą Žalgirio treniruotę. Didelis įspūdis, kaip sakoma, siek, ten visi tie žmonės, tai jos per televizorių ten rodo, kažkur tai žaidžia, jie ten Eurolyga, viskas ten. Visą Lietuvą žino ir panašiai, tai labai didelis įspūdis ir tie tokie autoritetai ten sėdėjo, ten toj rubinėje, aišku, ten sėdi toksai tyliai, žiūri ten juos, ten kažką, tai nelabai ten nori savo kažkokios nuomonės prikišnės, nu ką, tai ką tik atėjęs, tai tai va, tai klausai ten visų ten tų istorijų ir panašiai. Kas buvo pasakorius istorijų didžiausias? Buvo kas. Jeftokas, Jankūnas būdavo, tas pats Šaras, nu tokie didžiausiai rūbinės žmonės, kaip sakome. O tai ką jums jaunimui, pavyzdžiui, pasakodavo? Nu maždaug, apie ką, kad tokius ryškiausius iš savo karjeros praeitus momentus, ar... Dabar prisiminti reikia. Būdavo ten tų, aišku, ir tų jokingų visokių istorijų, ten nemažai, ten pastovė visokie jokeliai ir panašiai, ten... per dantį patraukimas ten tų jaunų žaidėjų ten. Bet šiaip tokių tikslių kažkokių, tai dabar tai aišku neįvardinsiu, nes čia... Laiko praėjo. Jau nemažai. Būčiau, jeigu kažką pradėčiau pasakot, paskui iškreipčiau, tai paskui sakytų, ką čia dabar šneka ir panašiai. Taip nebuvo. Tau skritytas, bet ateimas į Žalgirį buvo lauktas momentas, kad jau išgirdai, ok, dabar ateik į pirmą komandą, pagaliau patiks skolinimu, nu pabandyk tuos metus. Jau buvo, kad nu gerai, pagaliau. Norėjau, aišku, norėjau, bet tų kalbų būdavo ir seniau buvo kažkiek tų kalbų, kad ten pabandyt pasižiūrėti tą komandą įtraukti, kaip ten atrodysi, bet tada tas noras buvo, bet ten kažkokio laukimo, nu, nebuvo ten tų rezultatų irgi, kaip sakau, ten LKL, kad ten būtų tikrai išsiskiriantis labai. Kažkas buvo, bet nebuvo kažko dar to, ko trūkdavo. Tai, nežinau. O iš to vat ateimo į Žalgirį neatsimeni momentų, kuris tu gal daugiausia streso kelia? Ar ten debiutas kažkur, ar ateimas pirmą kartą, kur būna tokie momentai, streso? Kur rankos, kojos dreba labiausiai? Taip pat pirmas įžengimas į areną buvo daugiausiai streso. Pamatyti visus ir ten tada, va, o daugiau su kiekvieną dieną vis mažiau, mažiau, aišku, ten to. Tuose pačiuose pirmuose treniruotėse irgi nu, ten vis tiek kažkur bijai ir suklysti ir kažką netai padaryti, tai va tas gal labiausiai daugiausiai tasai buvo įsiminęs stresas, kaip sakoma, bet daugiau tai sakau, su kiekvieną dieną jisai vis mažėjo, mažėjo, mažėjo ir tiesiog tu tampi tos komandos dalim ir tu stengias kaip daugiau ten duotos gražos tai komandai, tai bet va pačios pirmos dienos, gal, nu, tarkim, pirmas mėno koks tai, gal šiek tiek mažiau. Tai va, pastovi įtampai. O iš kokio jachtoko, kaip iš aukšto ūgio, daug patirties po pamokų gavai? Būdavo, gaudavo, alkūnių gaudavo ir... ir šiaip ten kažkokių judesių panašiai pamokindavo, bet tokių, vat... Už aikštelės pamokų nebūdavo, būdavo tik aikštelė. O kaip su Šaro ryšį, taip aikštelį turėjo meni, kaip aukšto ūdžių ir žaidėjai teko užmėgs, tekdavo, kaip sekėsi? Tekdavo išklausyti, kur bėgti, kaip pastatyti užtvarą ir panašiai, ten vis tiek krepšinio, kaip čia pasakyti, užkrito žodis dabar man. Tiek to krepšinio guru ten Šaras mūsų yra, tai
viską, kadangi jis, nu, tikrai tą krepšinį visai kitaip suvokia ir panašiai, tai mato kiekvieną smulkiausią detalę ir bando iš tavęs irgi išspausti tą maksimumą, kad tiek būtų, kad tiesiog būtų lengviau žaisti, tai duodavo tokias pamokas, kad man pačiam būtų lengviau, tiek jam pačiam būtų lengviau ir tiek visai visam tam penketui, kuris tada aikšteliai būna, kad būtų lengviau žaisti. O su tokiu žaidėjus susižaisti kaip tik yra lengviau, ar yra gal sunkiau, kai tu žinai, kad jis mato tris žingsnius į priekį, tu dar pats nesupranti to, nepagauni? Aš manau, kad lengviau iš tikrųjų, nes jisai būna kiti žaidėjai, tarkim, ten tų gal situacijų kokių neišskaito ir panašiai, o jisai tą situacijas mato į priekį ir žino, kada kur papasuot, kur įsiveršti ir panašiai, tai su juo, kai žmogus supranta žaidimą ir sugeba, ir labai gerai sugeba žaisti, tai labai yra paprasta tiesiog, kai tu tiesiog darai tą, ką reikia tau daryti ir viskas, neapsikrauni kitais dalykais ir nedarai, ko reikia žaidėjui ar ten metikui ir panašiai. Tiesiog darai savo darbą ir tada ir tau tą naudą ateina tokia. Jautėsi jau tada, kad jis toks treneris aikšteliai pusiau? Jo, jautėsi, tiek aikšteliai. Jo, paskutiniai metai. Tiek aikšteliai, tiek rubiniai jautėsi, kad jau labiau treneris jisai. Ne. Tai kas daugiau krapikas tuo metu pastabų susakydavo ar Šaras? Sakydavo visi realiai tas pastabas. Mum jauniem tai visi sakydavo tas pastabas, tai čia nebuvo tiek krapikas, tiek Štombergas buvo dar treneris, tai visi sakydavo pastoviai. Aišku, ir pat Šaras sakydavo nemažai pastabų, tai tiek patys žaidėjai, tiek kiti, tiek jaunesni, vienas kitam irgi pasakydavo ten tas, ar būdavo kažkokių momentų, kaip vienas užpyksta, kitas užpyksta, tarkim mane, ir visi pradeda bert žirnis į sieną. Nu, ten žmonės su charakteriu tokie tuo metu buvo, švelniai tariant, ir buvo. Jau patirties turintis, daug matę, tai buvo, aš manau, jo, kad visokių jo. Tenais. Bet šiaip gerai, nu, ta prasme gerai yra praeiti ten tą visą dalyką tokį pamatyti, tiesiog pabandyti, save išbandyti, kaip sakoma. Tai smagus dalykas, aišku. Visą laiką yra smagiau būti kažkokioje organizacijoje, kuri yra, nu, tikrai super lygio ir aukščiausios ten tos klasės ir tu tiesiog žinai, kad tau tas daugiau duoda naudos, negu kad būnant kažkur tais, nežinau, žaidžiant tarkim menkelę ar panašiai. Estija, tai toks, žinai, mažas turbūt užsienis, sakykim, rungtynėvint, po to tolimesnis toks buvo, ar tau buvo labai užsienis? Estija? Na. Aš tai manau, kad tavo normalus pirmas užsienis kokia Austrija buvo. Ne, pirma buvo Estijai. Nu tai taip, bet nu jis toks, nu netoli. Nu netoli, aišku. Nu toliau nei Latvija, bet... Netoli buvo Lietuvos, bet ten galėdavai, jeigu gaudavai ten tų laisvų dienų, aišku, galėdavai ir Lietuvą grįžti su mašiną ir panašiai, bet... Vis tiek jau tas užsienis, kadangi tu išvažiuoji, ten ta kalba skiriasi, visas, aišku, estai ten irgi šiek tiek kitokie žmonės nei lietuviai, tai biški skiriasi, ne kokia Latvija čia, kad daug maž panašiai būtų, bet buvo, nu, ten, nes jie arčiau vis tiek skandinavo, tai jautėsi šiek tiek ir tie treneriai tokie kitokie biški ir patys žaidėjai, bet... O tai pasitvirtino tas, bet būna daug bairių apie estus, kad jie ten kažkokie lėtesni, dar kažkokie buvo. Galiu pritart, jo. Būdavo tokio, būdavo, bet... Kuo pasireikšdavo? Gali kokį pavyzdį pateikti? Nu, maždaug taip. Būdavo, kad ir su, tarkim, apgyvendim, nu, su kažkokiais būtiniais klausimais, tai būdavo, ten padarysim, tai būdavo, darydavo ten kelias irgi dienas, vos ne... Ar ten ilgiau netgi. Ir paskui aikšteliai būdavo, kad tokie kiti ramesni tokie atrodo. Paskui jau pačiam mieste matydavosi žmonės, kad tokie irgi labiau, gal nežinau, atsipaldėjo ramus vaikšto ir tenas tokie. Aišku, ten kitų nesupranti labai daug, ko ką jie sako, tai vėl kitaip atrodo, bet jeigu būtum vietinis, tai vėl gal būtų kitaip. Tai va. O į Austriją, kai išvykai, tavo labai trumpa ta patirtis buvo ar nekokia, kiek jo, patau. Ačiū Dievui, kad ilgiau netruko jinai. Nu, tai papasakau, kas ten buvo tokio nevykusio. Nuvykau į komandą, tai visų pirma papuoliau į serbų mašiną, kaip sakoma tokia. Pradedant nuo valdžios iki žaidėjų ir visi žaidėjai, nu, ne visi žaidėjai, bet didžioji dauguma žaidėjų, treneris, valdžia,
aišku, dar direktorius, kur buvo vienas, ar jisai ir pat žaidė. Buvo serbai, o kadangi tiek serbai, jas biškį sunkiau kalbą surasti. Na taip. Bendra, tai, tai būdavo tokių, tiesiog keliai atrodo nesuėdavo ir pačios sąlygos nebuvo kažkokios įspūdingos. Tiesiog treniruotės buvo tokios, nebuvo labai gera patirtis ir... O tai klausyk, dabar aš nemaišiau, ne Labuskas prieš tai metais buvo ten pat? Jo, aš dar klausiu jo ir jis tai va, ir jisai, sako, nes aš nekėjausiai sakė, kad irgi jo buvo nekokie patirtis. Sako, ne, jokauk, nevažiuok, sako. Tai kok ten važiavai? Nežinau, kažkaip taip gavosi, kad išvažiavau pabandyt. Galvojai, gal kitai bus? pabandžiau, vadinas. Tai va, mano pirma karti pliulė buvo, karjerai, kaip sako. Tai, o tai tie serbai, jie kaip turi meni, nepriėmė labai kitų tautų žaidėjų, kažkaip kitaip žiūrėjo jos, ar dėl ko sakyti, ta serbiška mašina tokia savotiška buvo? Tokia savotiški ir nelabai tokie atrodo bendraujantis buvo, mes ten buvom du legionieriai tik tais, tai aš ir amerikietis vienas buvo, tai jam gal aš nežinau, jam gal pirmi metai buvo Europoje, tai gal jam kitaip tenais atrodė, bet aišku, buvo keli žaidėjai ten, kurie kaip ir viskas ok, ten normaliai bendraudavo ir ten paklausdavo, bet bendroji esmėje tai nebuvo labai, taip pačios treniruotės būdavo irgi tokios, galima sakyti, jokingos tokios. Bet... Neprofesionaliai turėjome atrodo? Taip nelabai, jo. Tai va taip ir gavosi, kad sakau, geriau aš išvažiuoju ir nemaišau čia jum užsiminėti savo reikalais, jūs nemaišykit man, mano reikalais užsiminėti ir viskas. Ir... Tu bandai prieš tai galbūt šneikėtis kažką, kad man čia tas ir tas negerai, gal čia kažką ieškom kompromiso, kas visiems tiktų, ar tave ignoravo tavo bandymus skūstis? Tas kompromisas buvo toksai, kad arba yra kaip yra, arba išvažiuok ir viskas. Tai labai elementaru buvo. O tai bent algas sumokė? Po kokių trijų mėnesių... Jau galvojau, sakysiu, po kokių mėnesių, trijų metų? Po trijų mėnesių pokalbių šiaip net, gal net daugiau iš tikrųjų. Trijų mėnesių pokalbių ir sumokėjo šiaip netaip. Ir tai ten būdavo visokių pykčių ten ir su tuo direktorium, tai jisai perveda, neperveda, pervedė, bet nėra pinigų, tokie va dalykai. O po to karto atsirado dalykų, kurios tu prieš pasirašydamas kontraktą ar pasidomi, ar pasišnekė, ar bandai išsiaiškinti, kad tik nebūtų dar kartą panašių situacijų? Tiek stengiasi, aišku, ir pasižiūrėjau. Kaip yra tos lygos pačios profesionalesnės, ne? Austrijos lyga vis tiek nėra kažkokia, nėra super, jinai ten gal, aš nežinau, gal dabar pasikeitė kažkas, bet realiai tose normaliose lygose, tai ir klubai yra žymiai profesionalesni ir visa vadyba, viskas tikrai geriau dirba, negu kad ten buvo du žmonės realiai, visas klubas du žmonės. Tai. Turime treneris ir direktorius? Du direktoriai viskas. Daugiau viskas ten po jų malonė būdavo. Tai va. Dar gyvas tas klubas ar ne? Galbūt, žinok, nežinau labai. Nelabai dabar du. Nesidomėjai. Va šitų tai tikrai nesidomiu ir net nežiūriu. Vienintelis klubas, kurio nesėku. O kitos sėkiai, kurios žaidė? Mes pasižiūriu jo. Bet tai, o tu tuo metu labai gero kontraktą gavai, ar kas, kad tu nusispjovai, tai, kad tau užsakė, kad ten yra blogai, dėl nebuvo ko? Nebuvo tas kontraktas geras, toksai kažkoks, nebuvo tokio, aš dar Lietuvoje nieko nebuvau įrodęs, lietuviai gal nelabai norėjo manęs ir teko ieškoti vietos, kur važiuoti, tiesiog kažkur žaisti, vis tiek be krepšinio sėdėti, laukti kažkurgi dar nebuvo mano labai didelė svajonė, tai va, tiesiog pabandžiau ir... Paskiau taip gavosi, kad teko grįžti į Lietuvą. Šiaip ne taip. Tai va, tai čia Dainius, kur tavo ir sakė, kad tavo pirmas normalus sezonas, tai susitinkėte taip ir buvo? Geriausias žingsnis buvo tuo metu, man atrodo. Aišku, ir to laiko gavau nemažai. Ir treneris pats, Ramūnas, labai daug prisidėjo prie visko. Ir nuo to, manau, prasidėjo tasai po biškį ėjimas į priekį kažkiek. O tai kaip manai, kas lėmė trenerio pasitikėjimas? Treneris tikrai didelį pasitikėjimą rodė ir labai norėjo realiai. Ir manau, kad jisai daugiausiai ir prisidėjo prie viso to, nors tas pačios
kontrakto sąlygos nebuvo, ten žymiai prastesnės buvo, negu kad aš buvau Austrijoje, bet vis tiek, va, kaip sakau, ne pinigai va, nulėmė viską. Pas mane labai daug būna dalykų, kur pinigai eina į net trečią, kokį ketvirtą planą. Tai... O gali, va, pavyzdžiui, va, tai, va, kalbant apie kontraktus, pasakyti, kokį gal turėjai pelningiausią, geriausią kontraktą, kurio va, atsisakėjai dėl to, kad kiti dalykai kažkokie nulėmė? Buvo kažkoks va, variantas, kurioje gal šalyje ar kur buvo labai va, geras variantas, bet ne, nepriėmėjai tu jo. Buvo tam pačiam Taivane, tada, kai buvau Kinijoje, visą vasarą pražadžiu, buvo Taivane, nu, tikrai geri pinigai buvo nemaži ir kadangi prabuvau Kinijoje 2,5 mėnesio, tai aš jau buvau ten jau viskas, jau man buvo emociškai sekęs realiai, nors ten visi sakė, kad Taivanės visiškai skirtingai negu nuo Kinijos, bet jau sakau, ne, viskas grįžtų atgal į Lietuvą ar kažkur į Europą, tai va šitas buvo, manau, didžiausias mano atsakytas. Atsakėjai, nes pavargai nuo Azijos? Šiek tiek, jo, tuo metu šiek tiek, jo. O tai kas tau, pavyzdžiui, nepatiko? Žmonių dėmesys. Žmonių gal pats suvokimas, ta prasme, nu, kai buvau Kinijoje, aišku, aš Taivane nebuvęs, bet kai buvau Kinijoje, tai jiem tokiem, atrodo, neturi gėdos jausmo žmonės. Kokios situacijos? Visos ir nesvarbu, ar tu eini mieste kažkur, tai ten prie tojas ateina, traukia už rankos, ten kažkas tokio, nėra kažkokio paklausimo ir panašiai, tiesiog ateina, ar eina iš galo žmonės ten, eini, tarkim, kažkur mieste ir jau tik, kad iš galo eina kokie 15 žmonių. Su fotoaparatais ten vaikšto, ten visi kaip kokiam zoologijos sodė, jautiesi, tai vat... O tai čia dėl to, kad tu baltas ir aukštas? Dėl to, jo, kad aukštas ir kad... Nu, jie irgi nėra tamsus, bet... Nu, turiu menį europietis. Jo, bet dėl to, labiausiai. Ar būdo kažkur nueini kokią nors, nežinau, turgus ar šventę kažkokią, kur daug didelis susibūrimas, va tada tai tikrai jauti, kad paskui tave eina visa masė žmonių ir tiesiog, nu, aš nuo to labai greit pavargsiu, tai man... Tai teko dėl to sakyti, kad gal aš palsėsiu. O turėjai kokių situacijų, kur jau galvojau, kad viskas paskutinis lašas, čia jau ribos peržengtos, jau okei, ten eina, fotkina, ar ten dar kažkas, tai dar, bet čia jau viskas yra jau per daug, jau taip tai nebegalima. Buvo tokių irgi situacijų, bet kadangi žmona važiavo kartu su manim, tai jinai labai sakydavo, ko tu sako apsikrauni, sako, vis tiek sako, nei tu jos pirmą ir paskutinį kartą matai. Realiai tai tiesiog negalvok ir tiek, bet tiesiog tas visas dėmesys, tas jo toks traukimas būna, buvo kažkada, man atrodo, Kinijoje ir kai buvom čia pasinkart, kai buvau, tai filmavom sveikinimą vestuvinį, tai nu, vien prieš kamerą stovėjau, šnekėjau kažką, tai stėbis pito, koks, nežinau, 50 žmonių mane į kamerą taip pat atsistojo. Buvo kažkas vaiką padavė, sako, palaikyk vaiką, kūdikis, nu tai... Tai va tokie dalykai, ta prasme, ten, nu, tokie atrodo man, tai jie visiškai nesuprantami, o jiem tenais, jie vėl kitaip supranta. O tai tu, tarkim, su komandos draugais vadovais klausi, ar čia kinų vietinių, ar čia normalu, kad jie taip elgės, čia pasisakėjai, taip kiekvieną dieną vyksta? Jie patys realiai netgi irgi ten kiti. Ta pati darė? Nu, ne, ta prasme, ne prie manęs, bet tarkim, aš kaip buvau dar... pačiais, nežinau, kažkuriais metais irgi susibėjai komandą turėjau tam mėnesį ar kažkiek laiko pasiruošimą, tai sportavau, tai kiti žaidėjai irgi tiesiog stumdavo tos žmonės, kad net, nu, nelyskai, ta prasme. Nes... Tai kaip žinai, žmonės naglai taip žaidėjai, tai naglai taip pat, sako, jūs ten maždaug nei fotografuojasi nieko, tai tiesiog stumiai šoną ir tiek. Nu, jie tokie yra, mat. O... Taip nebuvo labai daug žmonių, kurie angliškai kalbėtų iš tų kiniečių, tai ten gal vienas, kokie du šneka angliškai, nu, tai ten su kitais ten nelabai pavyks normaliai pabendrauti. Tai tokia savotiška tavo patirtis. Jo, nu, tokio aš turėjau, ne vieną ir ne dvi, vat. Bet tai, kas sakai, va, tai va, netisakėjai, tai pinigai nepadėtų numalšintą užkaisimą, turėjau menį. Ar tu toks žmogus, kad kartau, nu, tikrai labai sekina va, tas toks dalykas ir tu ten po to grįžti namo išvargęs, nieko nenori, piktas ir, žodžiu, nelysti prie manęs? Būna jo, kad ir būna užpiksti ir ten ant tų žmonių ir panašiai, nu, bet kaip pagalvoju paskui, tai, nu, jiem irgi kažkokia atrakcija, atrodo, žmonės niekada niekur neišvažiuoja, nieko nėra matę ir tenais jiem gal pirmąjį paskutinį kartą matys ten kažkokį europietį ar kažkokį kitokį žmogų, tai aš pilnai suprantu juos ten.
Lietuvoje irgi būna kažkas atvažiuoja ten, nežinau, iš kažkur kitur ir irgi ten kiti eina fotkinasi, ten klausia. Pas mus gal, žinai, ne tiek eina fotkinasi, klausia, kiek va tai va. Pažiūrė. Jo, irgi taip pat žiūriu. Pas mus biškis santūresni žmonės jo, jo. Yra, tai o tenais tai nėra tokių problemų. Jie ateina tiesiog, va, ką nori, tą daro. Vos. Tai, nu, buvo tokių. Tai pinigai nenumalčino to. Apskritai, atsimeni, kad tas kinų pasiūlymas pas tave atsirado, kaip tu reagavai, kad ar pats apskritai žinojai, kad tokia vasaros lyga vyksta Kinijoje ir nelabai įdomėjaisi? Ne, nesidomėjau, buvo tiesiog kažkaip žaidžiau ir agentas minėjo, kad gali būti toks variantas, nes jisai ten nemažai turi šių turi Azijoje ir sako, ar tu norėtum pabandyti ir panašiai, tai sakau, kodėlgi ne, sakau, jeigu tai kažkas atsiranda, tai... tai išlindo šiaip, po mano gero sezono Utenoje, tai ir gavosi tas visas dalykas, kad teko išvažiuoti į vasaros lygą toj Kinijoje. Mes ten toj lygoj realiai buvom tik du europiečiai, tai visi kiti buvo, legionas jas buvo iš Amerikos, tai tai vat, šiaip. Gera patirtis buvo? Jo, smagu buvo. Varžybos realiai kas antrą dieną vos, ne. Daug skraidimų, daug laiko žaidiminio buvo irgi tenais, tai vėl kitoks stilius visai, visiškai kitai buvo, nu tai... O kelionės sunkios vat buvo? Jo, būdavo sunkios. Skrydom su paprastai žmonėm, nebuvo ten kažkokių privačių užsakomų reisų, tai teko daug ir oro uostose teko pasidėti ilgai, buvo kažkada, kažkuria kelionė buvo, kad reikėjo skristi ar namo, ar kitą išvykos varžybos, tai teko uoste praleisti 7-8 valandas, nes užėjo audra ties, ir negalėjo niekas, visas uostas sustabdytas, niekas nekyla, niekas nesileidžia, tai jo, tokių kelionių buvo nemažai. Ir vis tiek, ten tos antros lygos komandos nėra iš tų didžiųjų miestų, tai ten nusileidai kažkur, dar tenkas autobusų 4-5 valandas užėjo. Tai visą dieną, žodžiu, paukoji. Jo, visą dieną realiai prakeliauji, kitą dieną eini žaidi varžybas ir paskui vėl tas pats. Tai būdavo taip, kad tu išskrendi į išvyką, tai realiai tu žaidi kažkur savaitę, dvi savaitės išvyko ir tada grįžti namo. Žaidi savaitę namie. Tai va. Nu, tai toks savotiškas ritmas. Jo, tas. O patiko tau apskritai tas krepšinės toks, kur daug taškų čia, žodžiu, be normalios gynybos. Aš niekada nebuvau tas tai, kur ten tie taškai visą laiką, o maždaug man reikia ten 30 taškų, ar ten Lietuvoje, tarkim, 20, būtinai turi 20 įmest ir nes kitai bus blogai. Ne, nu tas krepšinis kitoks, aišku, nu, ten daugiau laisvės būna, bet pabandyti, aišku, smagu buvo pasižiūrėti. O dar vyktum? Ar siūlė, ar nesiūlė, daugiau vasarą? Kalbų buvo, bet iki galo taip nesišnekėjom, bet jeigu viskas gerai, jeigu sveikas, tai gal ir porai mėnesių, kodėl ne, pabandyti. O va tai va sezoną pažaidė, tada Kinija, tada kitas sezonas, jau to antro sezono gale, jau prisimenu pastoviai Čeponis, sakydavo, komentuodavas tik vieną rungtynę, tai kupšas pavargęs čia. Tai jisai turbūt ir prieš Kiniją tą patį sakė man, kad aš pastoviai pavargęs, tai... Bet tada buvo kaip rungtynės būdavo, taip kupšas pavargęs, patinės viską. Tai, bet jautės rimtai ten kokio antro sezono galą, jau tas nuovargis? Kažkiek jautėsi, bet aš irgi ten nebuvau, kuris žaisdavo po 30 minučių per varžybas, tai biški jautėsi, bet traumų nieko realiai neturėjo beveik, nu, buvo tik tais čiurna pasukta, bet va, per tą laiką sugebėjau palisėti kažkiek. Bet šiaip tai tiesiog įsivažiuoja ir aišku, gal labiau psichologiškai, žinot, be jokių atostogų, be nieko, tai va šitas gal dalykas labiausiai kerta, bet šiaip fiziškai tai dar nėra, kaip sako, man 40 metų, tai dar galiu biškai pabėgioti. Nors ir pavargęs, bet dar vis tiek. Tai iš Kinijos draugų nesusiradai, kaip suprantu. Buvo keli ten tokie, liko dar pabendraudavom, bet irgi taip, minimaliai. Aha. O beje, sulaukdavai kokių apie Lietuvą kvailų klausimų iš Kinų? Klausdavo jie manęs ir kur ta Lietuva yra, kas ten pas jūs sako, pas jūs ten skridom į varžybas ir netoli ar Vietnamo sienos, ar kažkur tenais buvom ir ten valgom vakarienę, sako, mano treneris klausė, sako, pas jūs, sako, drambliai vaikšto, sako, miškuose.
aš taip žiūriu, klausau. Galvoju, jokauja? Galvoju, jokauja. Sako, čia va, yra šalia, sako, vaikšto, va, laisvi, palaidi, tai... Sako, nu ne, nėra pas mus tokių dalykų. Keista, sako. O jie patys ant stalo atnešė, ten tų visokių kirminų žiogų pridės. Imkit prieš važybos, valgykit. Tu valgiai šitą visą? Ne, prieš važybos nevalgiau. O apskritai? Bandžiau gal kažkada, bet tai... Nepatiko? Kokį va tokį egzotiškiausią maistą ten valgiai? To šikšnosparnės ribos nebandėjai? Ne, šito ne. Valgiau... Tai vat... Buvo varlių visokių būdavo ten dažnai irgi, bet pas jos varlės būdavo tokios trosumės, tos vos ne visos. Varlės, paskui visokie kirminai, žiogai, labai daug ten tų jūros kažkokių gyvūnų, kurių net aš pats net nežinau, ten nei žuvis, nei kažkokie moliuskai, nei kažkas dar kažkas kitokio, tai... Ten, aišku, keista būdo, kaip atneša, tarkim, vištieną, ne? Paprasta vištiena, padėta galva vidury. Dekoracija, čia, žinai, nu, ar valgoma ten ta galva? Nu, nelabai kas ten valgydavo gal, bet tokių būdavo. Keistenybių labai nemažai būdavo, tai... Paskui ant galo būdavo taip, kad tik vien ryžiai. Ryžiai, brokoliai, o kokie, viskas daugiau ten. Minimaliai to maisto. Prisižiūrėdavai, ne, jau prisidegustavai viską. Jo, teko. Nu, nieko. Įdomu pačiam pamatyti kartą. Mhm. Tau, vat, praeitą sezonas vėl buvo su kelionėmi užsienė, mhm. Tai kaip tu, vat, šį sezoną savo apibūdintum? Sunku. Sunkus buvo, iš pradžių sunku buvo dėl to, kad to laiko nebuvo tiek ir varžybų buvo mažiau, vietiniai lygoje nežaidžiau, jau paskiau prieš naujus metus ten kaip ir buvo kalbų, kad gal pradėsiu ir vietiniai lygoje žaist, bet galas taip, kad teko persikelt. Sunku tiesiog, kai tu sportuoji, tik tai treniruojasi ir tu labai mažai gauni to laiko pačio varžybinio, tai tarkim vienas prastesnis varžybos ir tu paskui vos ne visą savaitę galvoji, kas ten negerai ir panašiai iki kitų varžybų. Tai... O tu vykdama žinoji, kas tavęs laukia ir kas tu negausi? Jo, aš nekėjau su valdžia ir jis sakė, kad sako, iš pradžių tave registruojam tik tais čempionų lygą, tai sako, ar tau tinka toks variantas, sako, paskui laikų bėgant žiūrėsim, ar mums reikia, ar mums reikia ir panašiai, ar tu pasijungsi ar ne. Tai va, tai norėjau pabandyti. Vis tiek klubas irgi yra irgi labai geras, tai pabandžiau, pasižiūrėjau, kaip pas juos vyksta. Aišku, nebuvo lengva, bet buvo verta, manau. Viena profesionalesnių organizacijų, kuriuose teko būti. Jo, aš manau, kad drąsiai galima lyginti kaip su Žalgiriu Lietuvoje, tai drąsiai galima lyginti tenais juos. Tai viskas, ko reikėdavo, būdavo, tik atvažiavus iš karto, atvažiavom į apartamentus, tos savo butą, kur gyvenam, tai viskas yra nuo vakarienės iki ten, nežinau, visokių ten tų dalykų, šampūnai, ko tik reikia, žodžiu, pridėta, kad tau maždaug nereikėtų rūpintis ir tiesiog, kad turėtum ir nepsikrautum kažkokiais kitais dalykais, kurių tau nereikia tiesiog daryti. O tu naujie metai, Martėjant, jau laužiai, kad, nu gerai, gal jau užregistruos, gal jau rizuoja. Tai jau, kai prasidėjo tos kalbos, jau galvoju pagaliau, nu kiek galima Aha. čia, bet... Bet nepavyko. Tai iš karto pradėjai galvoti, kad gal tada jau vykt kažkur, jeigu čia taip nesikyčia situacija? Ne, dar taip labai negalvojau, bet paskui kaip išgirdau, kad jie domisi dar vieną pasirašyti žaidėją, nes kaip ta Turkijos komanda link labai prasta situacija buvo finansinė, kaip ten žaidėjai pabėgo, tai o jie dar norėjo plius jį prieš sezoną pasirašyti, tai tą patį žmogų. Vietoj tavęs? Nežinau, vietoj manęs ar ne vietoj manęs, bet gaus taip, kad tada sakau, okei, tada aš važiuoju, o jūs tiesiog apsikeičiamės vietomos. O tu turėjai jau kur važiuoti, ar dar ne? Tai va tada ir atsirado. Viskas vėliai ten gavosi per dieną. Jie sužaidė varžybas vietiniai lygoj, dar niekas nieko nepasakojo man, paskui aš tik grįžau namo ir ten man pradėjo rašyti agentai vos nekiti, ten sakyti, kad čia kažkas kažką nusiperka naujo, sako, ar tu nenori kažkur išvažiuoti ir taip, o vėliau jau gavos pokalbį su savo agentu ir tiesiog pasakė, kokia situacija. Sako, nėra jokios naudos būti, ir nes tada iš viso laiko nebūtų. O tai tau kovo pradžioje neišvykai?
Jo. Bet ar nebuvo tuo metu grėsmės, kad jau čia ir tie čempionatai taip ant plauko? Kinijai buvo jau ten viskas jau. Kinijai, o gal Europoje dar lyg ir ne. Gal ten buvo. Kažkaip po savaitės gal prasidėjo. Buvo vartu. Ten tokių gal atvejų, keli vienas kitas, bet dar nebuvo tokio dalyko, kad visi galvotų, kad čia tikrai reikės stabdyti viską, nutraukinėti ir panašiai. Tai važiavai normaliai su mintimis. Jo, važiavau normaliai, galvojau pabaigti sezoną, įsivažiuosiu į ritmą tą visą ir viskas, bet gavosi taip, kad atvažiavau, net nespėjau nei komandos realiai pajaus nieko ir teko išvažiuoti. Tai tu vienas rungtynės ir nesužaidė tik tai? Vienas vietinė ir vienas čempionų lygai. Ir viskas. Ir čempionų tapai ir namo išvažiavai. Nu, tapai. Saliginai. Sakykime, jeigu taip galima sakyti. O tai būtum žinojęs, kad Izraelė taip menkai gausi progų, būtum vykęs? Ar būtum ieškojęs kažko kito? Net nežinau iš tikrųjų. Gal būčiau kažką kito rinkęsis, bet... O kokių dar turėjai variantų vietoj to? Tai buvo ir Lietuvoje kalbų, buvo ir... Pats Izraelis buvo paskiau šnekų su Prancūzijos lyga, bet... Tokios, kol kalbos, tol kalbos, aišku, bet paskiau tai... Sakoma, kai neturi popieriaus ant stalo, tai ten gali daug ką šnekėti. O tai, va, šnekėjom, kai tu dar Belgijai buvai, sakėjai, kad gal tau galvoja siūlyti sutartį kitam sezonui, tai bandė siūlyti? Tai aš turėjau pasirašęs 1+1, bet matyt, jie rado kažką geresnio ir vis tiek ten pas juos yra labiau. Labai daug tų Europos komandų labai žiūri, arba tu turi tikrai būti tikrai kažkoksai geras, o aš dar plus... Tikrai nerodžiau to žaidimo kažkokio ten stebuklingo, tik atvažiavęs, tai jie susirinko amerikiečius, man atrodo, ir viskas. Ir pasakė, sako, kad ieškoti kažko kito. Su Utena pasirašiai, nelaukiai kažko geresnio? Ne. Ar labai norėjo tavęs čia? Ne, tai nebuvo tokio, kad norėjo. Tiesiog aš pasakiau, Evaldui sakau, kad šiais metais norėčiau likti Lietuvoj. Ir, pas norėjai, jo, norėjau, tiesiog dėl šeimos, dėl visko, kad sakau, šies metus aš pasilieku čia ir pasidarau, ką man reikia ir panašiai, ir tada galėsim tęsti toliau visą kitą, visus kitus ieškojimus kažkur užsienį gal netgi. Ir gavosi taip, kad jisai pasako, sako, yra toksai variantas, sako, Utena, ir gerai, sako, tai, nes kadangi viskas ten buvo labai super, kai aš buvau, tai galvojau, kodėl ne, gal išėjus vėl sublizgėt. Tai ir šiaip Utenos neblogos statis atrodo, kaip ir turėtų būti. Ir Lietuvoje, sakykime, apsilygino komandos nuo antros vietos visas. Tos sudėtis tai irgi. Sudėtis prieš sezoną vienas būna, atrodo, o sezono eigoje tai ta sudėtis gali nepatraukti ant savo lūkesčių, bet aišku, aš tikiuosi, kad patrauksim, viršysim gal netgi, bet žiūrėsim, ką kiti geras surinks, nes dar taigi nepilnai surinkta viskas. Nu tai taip, taip. Kas yra, tas yra dabar. Po kol kas gerai atrodo. Tai ką, kokie tavo likusios vasaros planai čia dabar? Likusi vasarą, ką? Tęs savo pradėtus darbus. Alaus virimą? Ne, šitas ne dabar. Tęs pradėtus sportus visus ir tiesiog ruošti sezoną ir žiūrėt, kas gausis toliau. O kažkokių tokių labai didelių planų tai neturiu ten. Tiesiog laukiu ten tos stovyklos jau pradžios, nes jau greičiau viskas prasidėtų. Jau galėtų nors ir kitą savaitę prasidėti. Tai realiai ir tokie planai mano. Gal kažkur šiek tiek dar palisėtų ir viskas. Tai ką, gerai praleisk laiką. Ačiū. Gerų sportų. Lauksiu, kad patobulėjęs grįšiu į aikštelę. Tikėkime, kad patobulėjęs, o ne... Nu, pas mokytės, jeigu pas... nesilankysiu. Ne, pavangyti. Viena. Viskas, dabar šią vasarą nebevažiuosiu. Sibet lažybos, lošimo automatai. Sibet.